Sveiki, su jumis vėl sveikinasi lietuvių kalbos mokytojas. Tai jau trečia mano vaizdo pamoka iš ciklo Atgal į mokyklą, skirto visiems, kurie skaito bei domisi literatūra. Ne tik 11-12 klasių mokiniams, bet ir tiems, kurie mokyklą jau baigė seniai ar neseniai ją pabaigė, nesvarbu. Žiūrėdami šias vaizdo pamokas tikrai pagilinsite savo žinias arba užkamšysite kultūrines spragas. Patreon platformoje, kurią galite pasiekti adresu www.patreon.com/lietuvių kalbos mokytas, jau yra dvi vaizdo pamokos, kurias gali peržiūrėti lietuvių kalbos mokytojo prenumeratoriai. Pirmoje analizuoju žymųjį Hamleto monologą Būt ar nebūt, o antroje pasakoju apie Kafkos metamorfozę ir kiekvienam iš mūsų gresiantį pavojų pavirsti vabalu. Šį kartą pažvelgsime į apšvietos epochą ir didžiausią vokiečių dramaturgo Johano Wolfgango Goethės kūrinį, beveik viso gyvenimo darbo užtrukusį apie 60 metų autoriaus magnum opus filosofinę tragediją Faustas. Norite pagaliau sužinoti, kokia yra gyvenimo prasmė, kokia jūsų paskirti žemėje, galop ką apskritai reiškia būti žmogumi? Tiesiog pažiūrėkite šią vaizdo pamoką ir aš jums pasakysiu. Na gerai, bent jau pasakysiu, ką apie tai mane Goethės sukurtas herojus Faustas. Kūrinys labai įdomus, o ir pamastyti tikrai bus apie ką, todėl kviečiu drauge paskaityti ir pasigilinti į žmogaus būties esmę.